labai ilgai ėjau iki šiol. Ir visą gyvenimą, kaip čia man susikalbėti su savimi. Ja, čia yra sunkiausia, atrasti savo šaltinį. Pradėjau daryti pirmą kartą savo faktūras, tą vadinimą. Aš dariau marmurinį portretą. Ir man marmuras buvo kaip akmens druska. Nepatikras, gal kaip čia man apgauti. Pradėjau, suradau tokį, žiūrėjau, kad pradėjau kalnėjai smulkį, paskui rūpiau, gražų portretą padariau. Pirmas darbas buvo antinis. Ir tada prasidėjo ta faktūra, iki šiol aš dar darau. Visą gyvenimą norėjau paprastumo, tiesos, be vaidmanystės, kad žmogus būtų toksai. O čia yra neįmanoma, be tiesa. Tai aš pasikviečiau angelus. Padariau apie 30 angelų. Per angelus tu gali tos idealistinius dalykus labai. Aš padariau ciklą angelų, pavadinau angelai žemėje. Jie sužmoginti labai. Ir per juos vat sprendžia tos klausimus. Aš įdedu nuo tokių dalykų, nuo plastelinio. Mažiukus darbus paimu darau, būt mintysą. Atsiranda tokį, pribrasta kažkaip. Jau jauti, kad tavyje pribrando kažkokį, tai vat reikia sprokšt po juos. Ir pradėti. Gyvenimas yra įdomus labai. Jeigu tu gyvenimą žiūri, ką nori, tą matai. Nori, matai blogį, nori, matai gėrių. Daug visko yra. Teigiama yra sunkiau daryti negu neigiama. Aš ne vienam esu pasakęs. Dramas nebus be konflikto. Visur turi būti konfliktą. O kad daryti be konfliktinį tokį, ta grinė esencija, kaip sakant, ta gėrio ir grožio, yra nepaprastai sunku.